treneriai, sveikinimai ir pirmiausia jūsų komentaras apie šios dienos rungtynes. Pirmas kelinys, sakykime taip, ką mes buvom su vaikinais suplanavę ir link ko norėjom eiti, tai, sakykime taip, 100% pasiteisino, būčiau pasakęs, jeigu išnaudotume tai, ką mes buvom susikūrę, bet, nu, okei, 90%. Antras kelinys reikėjo iškentėti. Antram kelinį, aišku, kad jie, žiūrint jų suolo gylį, suolas gilus ir turi pakankamai daug resursų, kad atšviežiant rungtynės, mes tam buvom pasiruošę, mums žinojom, kad mūsų resursai vis tiek jie, sakykime, taip riboti ir reikėjo iškentėti, reikėjo perdengti erdves, bet vėlgi, nu, kartais pavykdavo, kartais nespėdavom, nes kamuolys greičiau suvaikščiodavo, bet iš esmės, jo, ačiū vyram, jie tikrai atidavė be galo daug jėgų ir dar nežinau tikslios diagnozės, bet nežinau, kaip ant kiek ilgai netekom Justo Petravičius. O gal ir nieko nėra, nežinau, laukiam gydytojų. Parodėte tokį taktinį lankstumą, palyginus su ankstesnėm rungtynėm, dabar trys vidurio gynėjai, Algis Jankauskas, tai sezono bėgyje turbūt Algį matysime dažniausiai prie būtent trijų vidurio gynėjų. Na jo, mes pasirinkom tokį planą, aišku, analizavom Žalgirį, žinot, na, pasakysiu taip, kada Zaporožietis rungėsi prieš Mercedesą, kada jisai turi šansą? Ar turi šansą iš vis Zaporožietis rungėsi su Mercedesu? Na, jeigu Algis Jankauskas žaidžia. Tai... Žinot, nu, kada pas Mercedesą nuleidžia padangą, tada ir turi galbūt šansą. Tai va, laukiam, kada pas Mercedesą nuleis padangą, bet, na, iš tikrųjų, tai, nu, vyrai atidavė labai daug jėgų. Dabar pagrindinis mūsų tikslas, tai yra nesitreniruot, o atstatyt juos trečiadienį, kadangi mums turim nei daug, nei mažai dvi paras tam dalykui. Tai vat, tą ir darysim. Na, ar atakos smaigalyje galbūt ir prašysi tas Davido ir Šakeno keitimas, bet metėte į kovą kitus žaidėjus, tai kaip dabar šis puolėjas yra pasiruošęs ir kada galbūt galima būtų tikėtis, kad jis, na, kaip ir jau pradėtų rungtynės starto sudėtyje? Žinot, Davidas šią savaitę šiek tiek sunegalavo ir mes nenorėjom paprasčiausiai rizikuoti jom. O taip, na, vis tiek reikia žmogui laiko, reikia jam adaptuotis, reikia adaptuotis prie trenerio reikalavimų, reikia, kad įvyktų tą vadinamą chemiją vidui kolektyvo, reikia, jam reikia šiek tiek laiko, reikia pakentėti, taip kad mes kantrybės turim, palauksim.